Viešpatsu jumis. Ir su tavimi. Pasiklausykime Šventosios Evangelijos pagal Morkų. Jėzui vėl persikėlus valtimi į kitą ežero pusę, susirinko prie jo didžiulė minia ir sulaikė jį paežerėje. Šit ateina vienas iš sinagogos vyresniųjų, vardu Jajiras, ir pamatęs jį, puola jam po kojų ir karštai maldauja. Mano dukrelė miršta, ateik ir uždėkant jos rankas, kad pagytų ir gyventų. Jėzus nuėjo su juo, iš paskos sekė gausi minia, ir jį spaustė spaudė. Ten buvo viena moteris, jau 12 metų, serganti kraujoplūdžiu. Nemažai iškentėjusi nuo daugelio gydytojų ir išleidusi visą, ką turėjo, ji nekiek nepasitaisė, bet dar ėjo blogin ir blogin. Išgirdusi apie Jėzų, ji prasiskverbė pro minę ir iš užpakalio prisilietė prie jo apsiausto. Mat jis sau kalbėjo, jeigu paliesiu bent jo drabužį, išgysiu. Bematant, kraujas jai nustojo plūdęs ir ji pajuto kūnu, kad yra pasveikusi iš savo negalės. O Jėzus iš karto suprato, kad iš jo išėjo jėga ir atsigręžęs į minę paklausė, kas prisilietė prie mano apsiausto. Mokiniai jam atsakė, pats matai, kaip minė tave spaudžia ir dar klausė, kas mane palietė, bet Jėzus tebesidairė tos, kuri taip buvo padariusi. Moteris išėjo į priekį, išsigandusi ir virpėdama, nes žinojo, kas jai atsitiko, ir puolusi prieš jį ant kelių, papasakojo visą teisybę. O jis tarė jai, dukra, tavo tikėjimas išgelbėjo tave, eik rami ir būk išgyjusi iš savo ligos. Jam dar tebe kalbant, ateina sinagogos vyresniojo žmonės ir praneša tam, tavo duktė numirė, kam begaišini mokytoja? Išgirdęs tuos žodžius, Jėzus sako sinagogos vyresniajam, nenusigask, vien tikėk. Ir niekam neleido eiti kartu išskyrus Petrą, Jokūbą ir Jokūbo brolį Joną. Jie ateina į sinagogos vyresniojo namus ir Jėzus mato sujudimą, verkiančius ir raudančius žmonės. Įžengęs vidun, jis tarė, kam tas triukšmas ir ašaros? Vaikas nėra miręs, o miega. Žmonės tik juokėsi iš jo. Tada išvaręs visus, jis pasiėmė vaiko tėvą ir motiną, taip pat savo palydovus, ir įėjo ten, kur vaikas gulėjo. Jis paėmė mergaitę už rankos ir sako, talitakum, išvertus reiškia, mergaitė, sakau tau kelkis. Mergaitė tuo jau atsikėlė ir ėmė vaikščioti, jai buvo 12 metų. Visi nustėro iš nuostabos. Jėzus griežtai įsakė, kad niekas to nežinotų ir liepė duoti mergaitę valgyti. Girdėjome Viešpaties žodį. Pilna dramos evangelija. Kaip ir mūsų gyvenimai, pilni dramų, nes be dramos tai ne gyvenimas. Be dramos yra tik tai egzistavimas ir vegetavimas. Ir kaip visuomet, centre yra Viešpats Jėzus. Viešpats Jėzus, kuris su savo meile, su savo šiluma, su savo galybe eina prie šių dalyvių. Sinagogos vyresnysis, Jajiras ir jo dukrelė, serganti, mirštanti, nebeturi vilties ir jam tas pats, ką galvoja kiti žmonės. Jam yra visiškai vienodai, jis yra sinagogos vyresnysis, o Jėzus sinagogoje, na, žydų bažnyčioje,
neturėjo daug draugų. Gal netgi atvirkščiai. Sinagoga tikriausiai buvo taip pat pasidalinusi. Vieni Jėzų laikė pranašų, mesijų, kitigi visą tai neigė ir norėjo jį pražudyti. Dvi partijos. Ir tam sinagogos vyresniajam yra visiškai nusispjauti. Ką galvos vieni, ką galvos kiti. Jis mato vienintelį išgelbėtoją Jėzų. Reiškia, už to, kad jisai prieina prie Jėzaus ir prašo uždėti rankas ant mergaitės, kad jį pasveiktų ir gyventų, už to slypi dar visa ta politika, kurios mes nematom. Jėzus taip pat ir eina Jėzus, nedalindamas žmonių į partijas. Eina, nes yra bėda. Ir jo atėjo prašyti. Ir tikriausiai atėjo prašyti su dideliu tikėjimu ir viltimi. Ir įsiterpė į šį pasakojimą ta vargšė moteris, 12 metų sergančių kraujoplūdžių. Ir taip pat mes čia nematom dar tų užkulisių visų. Jinai buvo nešvari. Plūstantis kraujas ją daro nešvaria. Ir ji negali prie nieko prisiliesti. Ir jos visi bijo, nes tie, kurie prie jos prisilies, jie bus taip pat religiškai nešvarūs. Juos atskiria nuo sinagogos, jie negali eiti melstis į savo bažnyčią. Jinai negali prisiliesti prie, galbūt prie savo vaikų, nieko neparašyta apie tai. Prie tam tikrų daiktų jinai taip pat negali prisiliesti, nes jie bus taip pat nešvarūs. Ir ši atskirta moteris, iškentėjusi, išleidusi visą, ką turėjo, galim suprasti ir matyti žmonės, kurie gyvena mūsuose ir taip pat galvoja, kad sveikatą galima nusipirkti. Tačiau, kai nėra vilties, tada tikriausiai viską gali atiduoti, kad tik tai dar kažkiek būti sveikesniu ir pagyvent. Neišimtis ir šita moteris, kuri viską išleido, kuri yra visiškai atstumta, niekam nereikalinga, nes jinai yra nešvari. 12 metų. Ir dabar tikriausiai gali džiugauti visi tie, kurie tiki prietarais. Na, jūs žinot, kas yra prietaras. Perbėgo katė juoda per kelią, spjaut per petį 3 kartus reikia. Susitikai moterį su tušiais viedrais. Lauk nelaimės. Prietarai. Žinom, bažnyčia ilgai ir dabar tebe kovoja prieš šitos prietarus, kad žmonės, na, nes tai yra visiška nesąmonė. Ir šita moteris taip pat susigalvoja savo prietarą. Jei paliesiu jo drabužį, pasveiksiu. Jeigu uždegsiu žvakę, tai manęs piktosios dvasios nepuls. Jeigu sukalbėsiu poterį, tai man pasiseks gyvenime. Reiškia, toksai maginis supratimas. Galim džiaugtis, iš tikrųjų, jinai susigalvoja prietarą. Ir tarsi mūsų visų prietarai tada taip pat yra geri ir teisingi. Bet dėja, jinai, tas prietaras yra susijęs su pačiu Jėzumi, Dievo sūnum, iš kurio iš tikrųjų plūsta gyvybės sveikatos srovės, galios jėgos. Ir jinai dėjo visas viltis ne į tą prietarą, ne į kažkokį kitokį veiksmą nesusijusį su Dievu, bet būtent su Jėzumi, su jo apsiaustu. Ir jį pasveiksta. Mums taip pat reikia tokių dalykų. Mums taip pat reikia prisiliesti, relikviją reikia pabučiuoti, kryžių reikia pamatyti,
žodį, Dievo žodį reikia išgirsti. Komuniją reikia ragauti, priimti, suvalgyti. Užuost smilkalo kvapą. Mes esam jusliniai žmonės, mums reikia, mūsų tikėjimui reikia tų visų dalykų. Nes mes nesam angelai be kūnų. Lygiai taip pat, kaip ta moteris, paliest. Mes ateidami išvestą vandenį, kištelim pirštus ir persižegnojam, išpažindami treibinį Dievą. Mums reikia to veiksmo. Mūsų išganimui. Žinot, galima sėdėti namuose ir gulėti ir sakyti, nu, aš čia meldžiuosi ir viskas yra gerai. Ne. Lygiai taip pat, jeigu sakom myliu, tai yra tam tikras veiksmas. Negaliu sakyti, aš tave myliu ir neaplankyti ligoninėje sergančių. Taigi tie dalykai yra labai susiję. Ir Evangelijos pabaiga, grįžkim prie Dievo žodžio. Vyresniojo duktė mirusi. Jie turėjo tam tikrus būdus. Medicina nebuvo labai išvystyta Izraelyje, tikriausiai ir veikė ir Graikijos gydytojai. Ir tai moteriai taip pat, jinai ten jiem išleido tuos pinigus. Ir turėjo būdus, kaip nustatyti, ar žmogus miręs. O čia mergaitė. Ir taip pat po mirties ateina tie vadinamieji, tie raudotojai. Ir verkiantys, na, tai yra tam tikra vaidyba. Ir Jėzus juos visus išvaro čia. Vėlgi mes nematom to viso užkulisio. Išvaręs visus. Visus tuos vaidybinius gėdotojus, verkiančius, aimanuojančius, yra dar mūsų kraštuose, Dzūkijoje sumatę, sugirdėjęs, kaip yra aimanavimas tam tikras, kažkokie žodžiai tariami, linguoja, verkia. Nežinau, iš kur tai yra atėję. Žydai turėjo lygiai tą patį, tebe turi iki šiol. Ir tie kraštai, rytų, artimų rytų kraštai, jie turi tas visas raudas už mirusio. Bet tai yra tam tikra, vėlgi, tai yra tam tikra vaidyba. Ir dar daugiau už tai buvo mokami pinigai. Na, lygiai panašiai kaip pas mus, kad gėdotojus, kur nusisamdo. Ten nuoširdumo kažkokio tai surasti, ar kad čia yra malda, iš tikrųjų, tai yra tik tai viskas daroma dėl išorės. Jėzus juos visus išvaro. Naudojamas tas pats žodis, kur jisai išvaro visus iš šventyklos. Pamenat, kaip šventyklą valo nuo tų visų prekeivių. Tas pats žodis naudojamas išvarė juos. Neišvarė iš... Originalo žodis yra, susiradau tokį vertimą gerą, žinot, iš pašalvonino. Nu taip, taip tiesmukiškai reiškia. Tas žodis reiškia būtent tą, juos visus iš pašalvonino. Ir tik tada va, ta intimi aplinka, nieks neturi to matyti, stebuklų nieks negali to matyti. Stebuklais reikia tikėti. Todėl šitaip yra. O čia gar tie žmonės, kurie vaidina, raudodami, verkdami, vaidina, kad mergaitė mirė, čia bėda. Ir juokiasi iš Jėzaus dar daugiau. Juokiasi iš Dievo. Ir vėl viskas atsitinka gerai, kaip tose visose gražiose pasakose, kurios baigėsi laimingai. Ir šis pasakojimas taip pat baigėsi laimingai. Mergaitė atsikelia. Mergaitė pabunda. Prašykime Viešpatį, kad kiekvienas iki išgyvendami savo dramą, toj dramoje centre būtų pats Jėzus. Su savo gale, su savo išmintim, su savo jautrumu kiekvienam. Ir tada tos dramos nebus tokios žiaurios, tokios dramatiškos. Jos bus tiesiog gyvenimo dalis.